Labas vakaras, draugai. Mėnesis nesimatėm. Startuojam su dar vienu laivu apie stogus. Jau net aš biškutį jaudinuos. Nors buvau kaip ir pripratęs. Žodžiu, sveiki dar kartą. Startuoju apie laivus, apie stogus. Išpasakosiu jums šiandien apie stogus. Atsakinėsiu į jūsų klausimus. Skardai, kokio storio makaronai reikalingi? Karolė, aš užsirašęs šitą klausimą esu. Jungiam komentarus. Žodžiu taip. Karolė, skardai, kokio makaronai? Ventiliacinis tašelis. Nu, iš karto, man patinka. Ot, man patinka tokie iš karto klausimai. Gerai, aš čia turiu tokių špargalkių pasidaręs. Sveikas, drūtas. Sveikas, drūtas. Jo. Sveikas, sveikas, Vaidai. Tuoj aš persijungiu, kad jūs normaliai matyčiau. Gerai. Kaip garsas, kaip vaizdas. Karolį atsakysiu į šitą klausimą. Jo, čia aš viską gerai matausi. Liktai viskas gerai. Taigi, pradedu laivą ir šiandien jums pasakosiu, atsakinėsiu jūsų klausimus. Kas pirmą kartą matot mane, esu Eugenijus Mačiukas, prekiauju stogais 16 metų, prekiauju pagrindė plieniniais stogais. Kas dar? Ką aš dar galiu pasakyti? Prisižiūriu, prisiklausau visokiausių situacijų ir ne tik su savimi, bet ir su savo namo stogu, bet ir su kitų stogais. Ir šitame laive aš atsakinėjau į klausimus, dalinuosi patirtimi, kas įvyko, ką pamačiau, ką sužinojau ir panašiai. Taigi, pasikartosiu, turiu va čia va tokių va klausimų, temų. Ir viena iš Karolio temų yra va čia parašyta, kokį daryti ventiliacinį tarpą. Ypatingai klasikiniai stogo dangai, kas tai yra labiausiai svarbu. O šiaip, Karoli, kokia bus stogo danga? Čerpė, trapecija, klasikas, nes pavyzdžiui, trapecija tai yra su skilutėm, jinai ten ventiliuojasi be jokių problemų, tai ten net nebūtinas kažkoks ten labai daug apmąstymas. Taip, Vaidas, girdim, matom, rėžk kalbą apie stogas, dabar dažau sienas, tai paklausysiu. Čia kai radija. Palauksiu jūsų, kol pasijungs biškutį daugiau, o kol pasijungs, aš papasakosiu, kas įvyko pas mane per šį mėnesį. Tai yra visiškai ne į temą, su stogais apie tai aš daug nepasakosiu, nes aš nesu apšiltinimo stogų apšiltinimo. Namų apšiltinimo specialistas, bet aš kai papasakoju švogeriui, tai sako švogeris, gal tu užsisakyk kunigą tam savo namui, pas tave pastovios problemos, tai pamatas šala, tai žaibolaidis leidžia vandenį, tai kas čia dar, tai dabar pečius sugedo. Pas mane, kas nežinote, yra pečius oras vanduo. Ir sugedo prieš Velykas savaitę. Ir gerai, kad dar nėra labai šalta, nors čia namie pastumdom dabar dujinį tokį pečiuką. Tai dvi savaitės, dabar jau bus, šį penktadienį bus pakeistas, garantinis, sugedo šitas kompresorius. Ir jam dabar yra 4 metai, garantija yra 5 metai, tai ir jisai bus pakeistas. Bet ką aš nusprendžiau? Nusprendžiau, kad reikia man turėti atsarginį šildymą ir nusipirkau dujinį pečių. Patį pigiausią. Baksi, pajungsiu jį ant propano butano balionų šitų dujų ir bus man kaip atsarginis ir dar aš jį įjungsiu, manau, prie minus 10. Prie minus 10 manau, kad mano oras vanduo pečius, nors ir bukletuose labai gražiai ten visi tie skaičiai parašyti, manau, kad ryja daug elektros. Tai jeigu kam bus ateityje įdomu, aš papasakosiu įspūdžius, kaip viskas vyksta su reguliavimais. Aš noriu ten padaryti tokių reguliavimų, kad prie minus 10 jis išsijungia, nustoja šiai kaitinti karštą vandenį, tada persijungia prie, tik tai duoda žemą temperatūrą į grindis, taip aš išlošiu jo didesnį naudingumą, tada įsijungia dujos ir vat tokį dalyką. Šiaip, kaip skaičiavau, dujinis pečius ir oras vanduo pečius, nu, neapsimoka, neatsiperka. Bet tas faktas, kad gali man jisai sugesti vidury žiemos ir man kokių detalių reikės laukti 2 savaitės, 3 savaitės, nu, tai čia yra žiauru. Tai aš susimontuoju tą pečių ir turėsiu kaip atsarginį ir jį darbinsiu, manau, kad nuo minus 10 arba nuo minus 15. Tai čia dabar toksai
preliminarus pasidalinu, koks pas mane yra planas ir daug apie tai nepašnekėsiu, nes čia mes šnekamės apie stogus. Trapeciniai dangai, Karolį, trapeciniai dangai galite dėti makaroną 2,5 colio, 2,5 cm, colinį. Ir ten puikiausiai ventiliuosis šitas stogo danga. Tai dėl to nesukite daug galvos. O va, kai būna klasikas, ten užsidaro viskas, ten nebūna jokios ventiliacijos. Va, klasikui reikalinga jau gera ventiliacija ir storas ventiliacinis tarpas. Ok, taip pat, tokie reikalai yra su pas mane su pečium, bet dabar apie šitą laivą. Laivo esmė yra atsakyti į jūsų klausimus. Tai nėra seminaras, nėra kažkokia paskaitėlė, pamokėlė, viskas susiję su jumis. Jeigu pas jumis yra klausimų, aš su malonumu atsakysiu, nu nėra, nu sorry, ką padarysi, reiškia, nesvarbu. Taip, grįžtam prie Karolio ir beje, jūs matote komentarus tuos, kuriuos ir aš matau. Kartais aš juos pražiopsau, kartais man ir Facebookas jų neparodo. Tai jeigu aš pražiopsosiu jūsų komentarą, parašykite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, jau ten, tai aš asmeniškai jums atsakysiu, atrašysiu, atskambinsiu. Dažniausiai aš, kai užduodate, atsiunčiat man kokį klausimą, aš visą laiką žiūriu telefono numerį, nes ten būna klausimas, o paskui aš turiu užduoti dar 3 klausimus, kad išsiaiškinčiau situaciją ir galėčiau profesionaliai, kiek man leidžia mano, sakykime, žinios, atsakyti tą klausimą. Tai žodžiu, man tai bendravimas telefonu pats geriausias. Ir kai paskambina man, paklaus kažkokių techninių klausimų, tai daug geriau negu skaityti šitą A4 formato klausimą. Tai va, čia taip aš dabar nukrypau. Karolis. Taip, yra per 5 metrus ilgio. Užtektų 1 metro nuolydžio skardai. Čia klausimas yra toks. Čia turbūt 5 metrai išlaito ilgis. O per 5 metrus 1 metras. Nu čia reikia imti tą lentelę. Aš nupaišysiu jums Karolio klausimą. Ir Karolį, jeigu aš teisingai supratau, perjungiu kitą kamerą. Reiškiasi, yra stogas. Čia yra 5, arba čia yra 5 metrai. O ši čia yra 1 metras. Ar užtenka šito kampo? Čia man reikia išsitraukti Google'e formulės. Nežinau, koksai gaunasi, jeigu čia turim 5 metrus, o čia 1 metrą. Jeigu čia gaunasi 11 laipsnių, tada užtenka trapecijai. Jeigu čia gaunasi mažiau negu 11 laipsnių, trapecijai neužtenka. Jeigu mes kalbam apie šitą klausimą. Bet reikėtų Google'e įsivesti formulės ir išsiaiškinti šitą matmenį ir šitą matmenį ir koks čia gaunasi kampas. Tai dabar kaip ir atsakiau, kaip ir neatsakiau. Nežinau, manau per Google surasite. Turi būti minimalus 11 laipsnių. Labai dažnai manęs paskutiniu metu ir va šiandien užsisakė čerpinį profilį skardinį. Numatau ten laipsnių, gal 5 laipsniai nuolydis. Aš turiu pasakyti, kad tai yra per žemas nuolydis. Čerpiai, net ir ten trapecijai. Trapecijos, palaukit, koks minimalus trapecijos? Aš man dabar 11 laipsnių. Charakteristikos. Einam į mano tinklalapį. Charakteristikos. Minimalus 11 laipsnių. Taip. 11 laipsnių arba 19,44%. Tai vat, ką reiškia šitie va procentai? Procentai reiškia tai, aš noriu save matyti. Ok. Šitas tiksliai, jo. Aš noriu, kam reikalingi šitie minimalūs nuolydžiai? Kai stogas yra žemesnis, ant jo gali laikytis sniegas. Ir kai ant jo laikosi sniegas, jisai po biškį tirpsta. Ir jeigu jūsų stogas yra prisuktas, nu, jisai skardinis prisuktas varžtais, to yra teorija. Ir aš turiu tai spėt, bet dar kol kas labai nesusidūrau taip su konkrečiais tokiais faktais. Tarpinukė, jai suteikiama 5 metai garantijos. Ir
ta tarpinukė, nu, per 10 metų sudžiūsta, jinai gali pradėti leisti drėgmę į jūsų grybėstą. Tai vat toksai ji yra niuansas su plokščiu stogu. Aš turiu tai spėt, bet va šiandien užsisakinėjau stogą, nu tikrai gal dar žemesnis nuolydis negu 10 laipsnių, ten buvo čerpini profilį. Aš įspėju, bet ten tas stogas yra terasa. Nu, ką žinau, pykti negalima, nu, uždraus negalima. Aš irgi turbūt dėčiau ant tos terasos. Ai, toksai dalykas nėra labai kategoriškai labai svarbus. Tai vat tokie va yra niuansai su plokščiu stogu. Ir aš šito punkto buvau pasirašęs. Kodėl žemam nuolydžiui netinka skardinis čerpinis profilis. Nes šitas klausimas buvo pas mane labai labai dažnas. Šį mėnesį viskas. Išbraukiam. Taip, dabar dar vienas momentas. Kas mane mato pirmą kartą, esu parašęs jau labai senai tokią nemokamą knygą PDF formatu apie stogus. Aš įmetu nuorodą, jūs iš čia galite atsisiųsti ją. Jinai skirta yra iš tikrųjų pirkėjams, nes stogdengiams nėra ta labai ten profesionali, ten kaip ten apskardinti, kaip ten apdirbti kokį nors ten mazgą ir panašiai. Tai yra skirta pirkėjams, kuriems, kad būtų lengviau išsirinkti stogringių stogą, stogo tipą ir panašius tokius dalykus. Tai va, šitą dalyką kaip ir atsakiau, apie pečių papasakojau. Nes pečius tai mane biškis, ne biškis, jis mane sunervinam. Ką dabar dar norim? 42 žmonės žiūri online. Labai prašau, paspauskite patinka arba pasidalinti šito laivo. Galbūt jūsų draugams bus aktualu statybos stogai, realiai stogai, namo stogai ir galės užduoti kažkokį klausimą, o aš pasistengsiu atsakyti. Tai vat, dabar kitas klausimas. Na, klausimas, papasakosiu tokią situaciją. Šiandien susidūriau su tokia situacija. Kaip čia pradėt nuo visko? Žodžiu, klientas sako, stogo renovacija. Reikia man naujo stogo. Stogas šiferinis. Reikia man naujo stogo. Aš nenoriu laukti, nes jisai nori skardinio stogo ir nori pakeisti šiferį. Ir sako, vat, štai matote šiferinės, nu, senas stogas, pamatuokite ir užsakykit skardą, kai jinai atvažiuos stogdengiai ir iš karto jie keis. Aš jau per tiek metų esu jau susidūręs su tokia situacija, tai yra labai rizikinga situacija mano atžvilgiu. Nes, kai renovuojant stogą, matmenys šiek tiek, o kartais ir daug keičiasi, ten kai gaudomus įstrižai, nes stogas lyginamas ir visa kita. Nu, aš įspėjau, sakau, aš užilginsiu visus lapus po 20 cm. Ir nu, jeigu ką, jeigu nusikirps, išsimes tie lapai, tai čia aš nekaltas dėl to. Okei, klientui tiko. Ir vieną plokštumą aš nežinau, kodėl aš užilginau 16 cm. Ne 20, o 16. Ir išmatavom, suskaičiavau tos lapus ir dabar skambina stogdengiai. Žinai, sako, per trumpi lapai. Nu, mums čia pailginom, mums čia reikės daugiau. Štai su tokiom va rizikom aš ir susiduriu. Ką aš, kaip aš sprendžiu? Kadangi aš jau prisiėmiau atsakomybę už tą stogą, nekeliu aš tos problemos, sukandu dantis, tą papildomai per vieną čerpę 40 cm užsakau. Užsakysiu ir papildomai jie dajungs tos lapus. Sujungimas lapų nėra blogas dalykas, nei labai geras, nei labai blogas. Stogo ten ilgamžiškumui tai yra tas pats. Tai mes taip išsidaliname tą, sakykime, riziką, kai renovuojamas stogas. O kai stogas renovuojamas, gali labai pasikeisti tą kvadratūrą. Ir su ta kvadratūra tai aš pastebiu, kaip manęs irgi klausia, kiek čia kainuos tas stogas, kiek čia pas mane tų kvadratų. Gali būti ir 210, ir 250 kvadratų. Tai va, su tokia situacija šiandien susidūriau. Ir taip iš pradžių sukilo pyktis, galvoju, blemba, kam aš apsiemiau tą stogą matuoti? Nu, ne aš matavau kolegą, bet skaičiuoti.
tą stogą, kai jisai dar nesugrebestuotas. Nes skardinis stogas turi būti matuojamas realiai skardinė stogo danga, tada, kai paruošiamas medis. Ir prie to mes prieiname, kad šiuo atveju šiferis išlošia. Šiferį galima užsipirkti lapais, paletę, pasidedat pas save ir ramu. Trūksta kelių lapų, dasipirkote. O su skarda trūksta. Trūksta keturių lapų. Bet čia kiekvieno biznio rizika ir kiekvienam toksai jau reikalas. Taip. Karolis, tas toliau. Jei gerai radau, turėtų būti 20% ar laipsnių. Tai yra labai skirtingi dalykai. Bet su matematika prastai, gal klystu. 20%. Tuoj pasižiūrim. Tai yra 11 laipsnių. Va, parodysiu. Jeigu mes imame 11 laipsnių, yra 19,44 procento. Tai reiškia, yra kažkur tai 12 laipsnių. Trapecinis tinka. Viskas. Viskas puiku. Viskas gerai. Tai su trapecija išsisprendė, Karoliui, viskas. Grįžtame į šičią. Ir skaitom jūsų komentarus. Mindaugas klausė, va, kaip su to žaibolaidžiu baigės, kur leido vandenį pas tave, praleidau. Uždėjom hamutus, nes ten buvo guma. Iš tikrųjų, nuo to laiko labai mažai lietaus. Praktiškai nežinau, čia labai buvo kelios dienos lyjo. Bet uždėjome hamutus, nes ten buvo guma ir neprispausta. Ir ten žaibolaidininkai man paskui parašė, jie matė tą video, sako, o papa, čia dingo internetas. Kas čia atsitiko? Ar jūs mane matot? Grįžau į eterį, ar aš čia esu ar nesu? Ar jūs mane matot ar nematot? Nes ką tik buvo man išsijungęs ekranas. Ką ekranas? Matot, buvo juoda. Facebookas. Žiūriu, viskas liko. Viskas liko. Tai va, su hamutu išsisprendėm, viskas bus dabar gerai. Kaip sakau, švogeris sako, tu gal kunigą užsisakyk, kad palaimintų tą tavo namą. Bet iš tikrųjų ten viskas gerai su to mano namu. Čia aš prisižiūriu, kitur būna dar didesnių problemų. Tiesiog, kaip pats statai, tai taip ir būna. Tik tai ne visi pasigiria ir pasireklamuoja. Gerai, judam toliau. Ir kaip išlaikto ilgį apskaičiuoti tada, jei nuo sienos iki sienos 5 metrai? Nu, Karolė, Google formulės. Aš nuo sienos iki sienos 5 metrai. Tai tada, o ką čia skaičiuoti? Ne. Nu, čia su Google formulėm. Jau reikia ten suvesti. Pitagoras tas, x, y, suvedi ir ten tą paskaičiuoja. Pitagoro teorema, jo. X, vertikal, Pitagoro teorema, Google galima surasti, suvedi x, y ir z tą paskaičiuoja. O, matot, gerai. Įdomu, kas čia buvo. Jamesas Bondas. Nu, žiūrim, ką Jamesas Bondas. Taip. Ar daug esate susidūrę su plokščiais stogais? Susiduriu kuo toliau, tuo dažniau, nes tai yra mada, ateina tai į Lietuvą, kaip ir visą Europą, nes taip susitaupo kvadratūros. Nu, ta prasme, kai statytoje stato namą, jam reikia kuo daugiau kvadratų gautųsi tam pačiam plotė, tai plokščio stogas tai išsprendžia. Bet nesu didelis ten pačių prilydomų dangų specialistas. Kalba eina apie karkasinius namus. Plokščias sutabdytas stogas šiandienos tendencijomis atrodo labai patraukliai ir gražiai. Taip, sutinku. Klausimas toks. Koks klausimas. Čia rimta. Jau matau su skaičiukais kalibruotą medieną ir taip toliau. Tvarko, judam, papažiūrėsiu, ar galėsiu atsakyti. Ką galėtum papasakoti apie plokščią stogą naudojant medinę perdangą?
ant perdangos iš karto montuojama stogo danga. Nu, nei blogo, nei gero. Nėra vieno blogo ar vieno gero sprendimo. Viskas turi būti bendrai įprojektuota teisingai. Tai čia mano toksai būtų klausimas. Mediena žinoma kalibruota, C24 sausa. Ok, taip pat įdomu, tai dabar pirmo klausimo esmė. Ką galėtum papasakot apie plokščią stogą naudojant medinę perdangą? Viskas su tuo yra gerai. Jeigu bus teisingai suprojektuotas bendrai namo visuma, ventiliacija išspręstos ir panašus dalykai. Bet tą medinę perdangą aš... Oktuso, man reikia išsijungti garsą. Ta medinė perdanga gali būti gegnės, uždėtas OSB, ant OSB prilydoma danga, tarp OSB ir vatos yra tarpas, per kur ventiliuojasi. Aš nežinau, kiek reikia plokščiam stogui dėti kaminėlių, kad tą kvadratūrą surinktų. Kitas momentas, galima tą ventiliaciją padaryti per parapetus. Iš tikrųjų, didžiausia problema yra ventiliacija. Ir tai turi išspręsti architektas kažkaip numatyti. Arba tai bus kaminėliai, arba bus padaryti plyšiai parapetuose, ar ventiliaciniuose kraštuose. Žodžiu, čia taip daug tokių niuansų. Man priminė vieną klausimą. Man penktadienio vakarą skambina treneris ir sako, koks geriausiai namo stogo šiltinimas? Aš sakau, Žygimantai, tai čia tas pats kaip klausti, kaip geriausia numesti svorį. Įvairiausių metodų yra ir... Žodžiu, gerai, judam toliau. Tai nei blogo, nei gero negaliu pasakyti, svarbiausia, teisingai įprojektuota ir išsipręsta bendra visuma ir ventiliacija. Mediena kalibruota, tai ok. Taip pat įdomu, kokios naudojamos medžiagos nuo pirmo sluoksnio gipso iki stogo dangos. Jų yra įvairiausių. Kaip ir pasakiau, gali būti OSB, gali būti lydoma tiesiai ant vatos, su ją formuojant nuolydžius. Ir tada daroma į vatą, vatoje daromi ventiliaciniai kaminėliai. Tai nėra mano sritis, plokšti stogai, dėl to aš taip neužtikrintai išneku, bet tiesiog tai, ką matau seminaruose, pas statybose ir panašiai. Įvairių yra metodų ir nėra vieno nei blogo, nei gero. Taip pat įdomu, kokios naudojamos medžiagos nuo pirmo sluoksnio gipso iki. Tai gali būti... Gali būti ta perdanga, nu, medinė, aišku, dar gali būti deda ant gelžbetos betoninės perdangos, bet čia jau ne apie tai. Kaip yra formuojamas nuolydis? Tai formuojamas nuolydis, čia, žinai, jau galėtų labai daugiau atsakyti tie, kurie dirba su plokščiais stogais. Tai bijau nusišnekėti, pataisykit, arba su ta pačia šiltinimo medžiaga, arba su to pačiu konstruktyvu išformuojamas. Čia įvairių tų metodų yra. Čia praktiškai visas projektavimo seminaras turėtų būti. Kaip yra formuojamas nuolydis, kokio nuolydžio pakanka ir panašiai. Ten būna 2-3 laipsniai nuolydis. Koks yra kainų skirtumas lyginant su dvišlaiščiais stogais? Va šitas man dalis, į šitą dalį aš galiu atsakyti užtikrintai, sakyčiau taip. Kokybiškai padarytas plokščias stogas su visais parapetais kainuos tiek pat, kaip tam pačiam namui uždėtas 30 laipsnių nuolydžio su betoniniam čerpiam stogas. Labai daug plokščio stogo išbrangina parapetų montavimas, parapetų visos apdailinės detalės. Ten gal kvadratas ir greitai pigiai gaunasi pačios stogo dangos. Bet parapetų apskardinimai, tai jie ir surys labai daug pinigų. Tai vat ten sueina daug pinigų. Tai čia vienas Marijus skaičiavo, kad plokščias stogas ir ten 30 laipsnių su betoninėm čerpėm, toksai ant to pačio namo padarytas stogas, tiek pat gavosi, gal net plokščias stogas gavosi šiek tiek brangiau. Bet tos plokščius stogus dabar labai daro ant visų tų kotedžių namų pardavimai. Tai ten pataupo. Pataupo. Taip švelniai pasakysiu. Galima visur pataupyti. Bet jeigu darant gerai, tai gausis tas pats kaip šlaitinis. Kokie reikalingi parapetai? Ui, čia irgi, nu jų įvairiausių yra. Reikalingi parapetai... Einam toliau, gal sekantis. Kaip yra išsprendžiamas ventiliacinis klausimas? Tai kaip ir atsakiau, gali būti per parapetus, gali būti su kaminėliais iš stogo dangos.
Bet čia parapeto ventiliacija, tai iš viso čia yra atskiras įvairiausių metodų su OSB formuojamas plyšys. Bet tai turi padaryti jums architektas, kuris projektuoja visą jūsų namą ir tada tą visą bendrą visumą. Aš matau, jūs norite jau pats susiprojektuoti ir tai yra tikrai sudėtinga. Tai jūs taip pat klaustumėt, nu kaip suremontuot vožtuvus variklio. Nu ten galima ir taip prieiti ir prie taip, žinokit, Jamesai Bondai, žinokit, aš profesiona, čia yra projektavimo klausimai. Aš galiu pasakyti, va čia blogai suprojektuota, čia dar galima padaryti taip, galima pataisyti taip. Va čia aš galiu pasakyti taip. Bet bendrai, nu turi būti parapetė ventiliacija, dedasi medukai, prisikala OSB, visų viršui gaunasi plyšys, kad tos oras išeitų. Čia daug ko galima prišnekėti. Naudojant gelžbetono plokšnės viskas yra aišku, taip. Bet kaip su medinukais įspręsti šitą reikalą ir ar apsimoka? Jeigu darant savo, tai manau, kad labai irgi abstraktus klausimas. Ar apsimoka turėti Mercedes-Benz GL mašiną su 4,5 varomo litrais? Vienas sakys neapsimoka, kitas sakys apsimoka, bet smagu. Daug vaikų galima į galą susisodinti. Tai čia reikia žiūrėti bendrą vaizdą. Tokio nėra vienareikšmiško atsakymo, kad pasakyt, štai tas apsimoka, vat tokie stogai apsimoka arba tokie stogai neapsimoka. Pirmiausias, aš tai užduočiau klausimą, kai klausimą, nes ar daryti plokščią stogą ar šlaitinį. Pasižiūrėkit, koks aplinkui yra kvartalas. Jeigu aplinkui visi su plokščiais stogais, darykit plokščią stogą. Nu, nedarykit tos bendros kažkokios nesąmonės. Jeigu visi šlaitiniai, tai darykit šlaitinį. Ir derinkitės be bendro gamtos, šitos visos gamtos ir kitų namų architektūros, kad viskas gražiai žiūrėtųsi. O rezultate tai tas stogas 100 metų ir vienas ir kitas teisingai padarytas pagal projektą, pagal visus techninius reikalavimus, bus ilgamžis ir atitarnaus visą jūsų gyvenimą. Vaidas rašo. Gaila nesimatęs, kaip stato anglai namus su 20 cm užleidimu mūriniam namui. Kurio čia vietoj užsileidžia? Labas, Dariau. Senai matytas. Einam toliau prie Karolio klausimo. O jei šiltinant sienas vata naujai statoma medinį pastatą, ar reiktų daryti ir kokius tarpus kur palikti? Palaukit, Karolį, jūsų klausimas toks su abstrakt, nekonkretus. O jei šiltinant sienas vata ir vėl dingau. O, atsirado. Jūs matot, dingsta pas mane. Jeigu jūs pas jumis pastovi tiesioginė, dabar jūs matot mane tiesioginį transliaciją, čia yra dabar pas mane juodas ekranas. Įdomu, parašykit, ar pas jumis irgi dingsta, dingstu aš. Nu, atsiradau. O, atsisukam. Taip, Karoli, jei šiltinant sienas vata naujai statoma medinį pastatą, kaip reiktų daryti ir kokius tarpus kur palikti? Taip, jeigu jūs šiltinate sienas su vata, tai vata turi kvėpuoti. Turi būti sienose užtenka 2 cm oro tarpo. Papaišysiu. Žiūrim iš viršaus. Nežinau, čia turbūt mūrinis namas ar koks čia. Šiltinant sienas vata naudo medinį pastatą. Nu gerai, čia turime kažkokią medinę sieną. Čia yra kažkokį kalame konstruktyvą. Įvairių variantų. Nu sakykime, čia pridedam vatos. Aš labai grubiai paišau. Bet noriu parodyti jums esmę. Gali būti čia perklota penketukai perkloti ir panašiai. Ši čia klojasi prieš vėjinė plėvelė arba difuzinė plėvelė. Tada kalasi. Čia taip pat kaip ant stogo. Makaronas, ventiliacinis tašelis, kuris atitraukia, sakykime, čia kažkokį fasadą.
ir štai čia prasideda fasadas. Tai gali būti čia grebėstai, gegnės, gali būti kažkokios fibrocementinės plokštės, lentutės, gal didžiulės plokštės, bet čia turi būti 2 cm minimum oro tarpas, per kurį drėgmė galės išeiti iš vatos ir išdžiūti. Nes joje gali susidaryti ir joje susidaro rasos taškas. Ir vata turi kvėpuoti. Artūras. Labą vakarą. Norėjau paklausti, koks turi būti nuolydis gražiau. Pas mane plotis 6 metrai, o plotis 6, o ilgis 8 metrai. Kas tie gražiai? Artūrai, patikslinkit klausimą, aš nesuprantu. Gražiu. Labą vakarą, norėjau paklausti, koks turi būti nuolydis gražiu? Gražiu. Nesuprantu. Plotis 6 metrai, ilgis 8. Garažo? A, gerai, Karoliui padėjau, atsakiau, Kristijonas. O jei karočia vieną... Aš pasielgstu jūsų. Va šitų trolių aš pasielgstu. Iš karto pralinksmina Kristijonai. Nu, kiek bus stogų? Va šitas geras. Klausia manęs apie stogus, kai ką, bet šitą užskaitau. Pituha, nukirtai. Labai rimtas, iš tikrųjų, išsamus. Apie tai padarysiu atskirą video. Gerai. Šaunu, pralinksminat. Šarūnai, labas. Garažas. Gražių pataisai. Pataisai. Gerai. Tai dabar koks... grįžtam tada prie klausimo. Labą vakarą. Norėjau paklausti, koks turi būti garažo... Nuolydis garažo, pas mane plotis 6-8 metrai. Artūrai, aš užduočiu klausimą, o kokią jūs planuojate montuoti stogo dangą? Viskas priklauso nuo stogo dangos tipo ir tada galėsiu atsakyti, koks jis gali būti nuolydis. Tik nuo to priklauso. Kristijonas man širdutę atsintė. Jėga. Kristijonai, dar paspauskit širdutę prie laivo, gal ir draugai pamatys, nes jūs iš tikrųjų, va, 100 žmonių žiūri, prašau, paspauskite patinka, paspauskite, dalintis, jūs nespaudžiat. Žinau, aš pastebiu, kiek jūs paspaudžiat patinka, tai tiek jūs nepaspaudžiate dalintis. Nu, aš jūsų neprievartausiu, neversiu, bet jeigu jau paspaustumėt patinka ir dar širdutę uždėtumėt, tai būtų žiauriai gerai, būčiau jums labai dėkingas, nes... Ir aš dėkingas, mane parodys daugiau žmonių, čia bus daugiau klausimų, daugiau bus visokio judesio ir mes galėsim daug pabendrauti. Jeigu nebus klausimų, tai ką, aš negalėsiu pašnekėti kamerą. Gerai, matau Nerijos klausimą. Susitvarkiau, Šarūnai, užsidėjau šitą nešponkę, švaibą, gumą, užtraukė, kaip ten pamiršau tą detalę. Ta detalė kažkur, kaip jinai užkrito. Žodžiu, užtraukė tą gumą ir dabar sandarus. Žodžiu, per gumą bėgdavo. Nerijaus, matau klausimą. Kas naujai pasijungė? Tai labai prašau, paspauskit patinka. O kas paspaudžia širdutę, žinokit, dar nueinu pasižiūrėti tą profilį. Dar jeigu būna moteris, tai tikrai nueinu pasižiūrėti tą profilį, paskrolinu. Kas čia uždėjo man tą širdutę? Tai, tikrai, būsiu dėkingas. Vėl aš dingstu. Gerai. Atskrolinam. Vėl, kas čia vyksta? O šiaip nelagina? Manęs nestabdo? Iš tikrųjų, tai nieks nesiskundė, kad lagina. Vėl atsiradau. Atsiradau. Nežinau, ką jūs matote, bet man čia dingsta ekranas. Gerai. Kas ką tik čia turbūt nuo jūsų laiko spaudimo. Pastrygęs aš. Aš matau, aš čia save pastrygęs. Aš neatsimenu, ar jūs matėte, kad aš prašiau jūsų palaikinti puslapį. Ir aš jau trečią kartą sakau, ne puslapį. Iš tikrųjų, jeigu jums įdomu stogai, tai šitą puslapį aš dažnai, porą kartų savaičių dėsiu video apie stogus. Gerai, einu Nerijaus, matau labai rimtas ilgas klausimas. Ir dar, kas ką tik pasijungė ir matote, jog
jūsų klausimo gali Facebookas neparodyti. Rašykite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kur aš dabar transliuoju šitą laivą. Beje, man reikėtų užeiti pasižiūrėti. Gal jau kažką ir parašyti. Ir rašykite, ir aš asmeniškai jums atsakysiu. Dar būtų geriau, jeigu parašytumėte telefono numerį, tai aš būna perskaminu ir tada mes išsiaiškiname viską, kaip sakant, konkrečiai. Gerai, matau, žinučių asmeninių nėra. Matau Nerijaus rimtą klausimą. Man patinka klausimai, kai tokio, va tokio būna istorija. Gerai, laba diena. Darome sodybos rekonstrukciją. Norime padaryti šildomas grindis. Nu, su šildomom grindim aš nelabai nusimanau. Senas išlupo. Nu, bandom, žiūrim. Aš atsiprašau, kad jokios, bet faina, kad sulaukti jūsų klausimus, netgi tų, kurių aš galiu visiškai nežinot atsakymą. Namas pastatytas ant polių. Senas išlupo. Namas pastatytas ant polių. Būtų galima pilti nuo 30 iki 50 cm žvyrios. Bet ant pagrindo juodžemis. Jau man čia prasideda kosmosas. Jau aš čia pradedu nesuprast. Nu, kaip suprantu situaciją, bet aš jau matau, kad nežinosiu atsakymą. Ar būtina viską iškasti teks kasti rankomis, nes viskas vyksta viduj. Ar neužtektų suvibruoti juodžemį ir pilti žvyrą? Nerijau, aš nežinau šito atsakymą. Bet kolegos, statybininkai, dabar kurie žiūrite šitą laivą, paskaitau Nerijaus klausimą. Prašau, parašykit komentarę ir gal ten jūs dar gal ir sutartumėt ir darbus kokius atlikti. Nežinau. Taigi, pasakoju situaciją, perskaitau garsiai. Darome sodybos rekonstrukciją. Norime padaryti šildomas grindis. Senas išlupo, namas pastatytas ant polių, reiškia po apačią žemės. Būtų galima pilti nuo 30 iki 50 cm žvyro, bet ant pagrindo juodžemis. Juodžemis sluoksnis iki molio apie 50 cm. Ar būtina viską iškasti? Teks kasti rankomis, nes viskas vyksta viduj. Ar neužtektų suvibruoti juodžemį ir pilti žvyrą? Nežinau. Kiek man teko girdėt, kad juodžemio suvibruoti neįmanoma. Nesu pamatų grindų šiltinimas, specialistas, bet kiek matau statančių namų ir bendravę su statybo BC Sauliumi ten apie pamatus ir panašiai. 1, 2, 3, gerai. Tai jis man vieną kartą pasakojo, kad suvibruoti nei molio, nei juodžemio neįmanoma, nes jie išplaukė. Kažkas tai jie ten. Negerai. Šarūnas, pasidalinau, žiūrėk, tai bus 200 žinučių kaip praeitą kartą. 200 žinučių nebuvo. Gal 200 žiūrinčiųjų. Jo. Lagina. Su bituminėm čerpėm, Artūrai, dabar Artūro buvo klausimas. Čia Facebookas lagina. Aš matau, kad aš čia užstringu. Dėl to aš taip sustojom. Jonas, mano bičiulis, silikoninių plytų. Va, Rimantas sako, būtinai iškasti juodžemį. Viskas. Iš tikrųjų taip. Nu, dar nesu matęs, kad vibruotų juodžemį. Nuimti juodžemį. Kvies kuniką dėl interneto. Šitas geras. Žinot, reikia... Pizdėts. Vėl aš atsiprašau, kad keikiuosi. Čia ne aš kaltas. Čia konkrečiai Facebookas. Žinot ką, aš paimsiu ir pasitikrinsiu speed testą, pasidarysiu. Jūs pabūkit čia. Aš palauksiu jūsų klausimų. Speed test. Jungiam. Pasižiūrim, kokį duoda mezonas internete. Čia toksai off topicas, nukrypimas nuo temos. Man uploadinti reikia 5, kad galėčiau daryti laivą. Man reikia 5, čia megabaitai, nežinau, kažkokie 5. Nu, žiūrim. Aišku, aš dabar gerai užpušinęs su savo... Gerai, jūs mane matot ar nematot, aš nežinau. Šitas geras.
Man atrodo, kad aš turėsiu persijungti ant telefoninio interneto. Pasižiūrim, dar klausimų yra. Reikia nuimti būtinai iškasti silikoninių plytų, Jonas ieško. Silikoninių plytų galite, Jonai, rasti ne statybose. Nežinau. Patėlėsiu. Taip, bituminė danga. Dabar taip, dariau. Dėl bituminės dangos koksai minimalus nuolydis? Šakės, aš neprekiauju bituminė danga, tai nedrįstu atsakyti. Man atrodo, 14-15 laipsnių pas jūs yra minimalus nuolydis. Tai aš rekomenduoju daryti aplamai tokį minimum 15 laipsnių. Minimum. Bet aš pasižiūrėčiau į bituminio tos dangos pardavėjo puslapį. Pardavėjo paklausčiau, koksai turi būti minimalus. Ir pagal tai daryčiau tą minimalų nuolydį. Neblogas greitis. Aš čia, žinokit, man atrodo pasmigo dėl to, kad aš viską darau online ir darau ir darau download test error. Aš bandau dar kartą refreshinti. Arba to aš pasijungsiu per savo teledu internetą. Bet šiaip mezonas gerai, maladės jie duoda. Ne, čia aš sakau, už pušinės. Va, pažiūrėkit, jau veikia. Dabar gerai, pasižiūrim. 15, nu čia. Jie taip ir, tai taip ir žadėjo. Dabar uploadas, man reikia 5. Jeigu bus 5, reiškia, aš negaliu kaltinti mezoną. Davai, nu pasirodyk. Negi bus eroras vėl. Čia kas ką tik pasijungėt, aš bandau parodyti, koksai pas mane internetas. Mezono. Mes darome mezonui dabar va reklamą. Pasižiūrėsim, ar jisai nėra uploado. O jūs mane matot iš viso? Ar aš esu eteryje? Čia vadinasi mezono internetas. Aš dar čia... Aš dar esu... grįžtu prie speed testų. Gerai. Matau, kad su uploadu kažkas negerai. Žinot ką, draugai? Man atrodo, kad čia ženklas, kad man reikia baigti. Gerai skamba, man reikia baigti. Pasižiūriu, ar dar matom, girdim. Nu, okei. Jeigu matot, girdit, tai dar tada pabūsiu biškį eteryje ir pasidalinsiu aš su jumis, kad aš klausimų nematau. Uploado pas mane mezonas nėra. Aš parodau, nėra. Tai aš nežinau net kaip į tai reaguot. Bet pasinaudodamas progą, pasinaudodamas progą pašnekėsiu. Tai kaip rodo be uploado, aš nesuprantu. Išjungiau. Manau, kad tas testas yra tiesiog nepritaikytas tuo metu, kai daromas laivas. Nes laivo metu aš užpušinu labai stipriai čia visus duomenų. Ir vieną kartą skambinu mezoną, sakau, klausykit, nu, ten puliavo internetas, čia po laivo irgi. Mes matom, kad jūs ten transliavote labai daug duomenų, transliavote internetą. Nu jo, o ką, uždrausta, negalima. Bet, okei, kaip yra, taip yra. Taigi, aš noriu iš tikrųjų su jumis pasidalinti su apie stogo apšiltinimus. Apie... Kas ką tik pasijungė. Žodžiu, praeitą penktadienį paskambina man treneris, pažįstamas, ir sako, nu, ne paskambina, jisai parašo. Koksai apšiltinimas stogo geriausias? Man tai iš viso auroras. Penktadienio vakarą. Sakau, nu, tai čia sakau, tai tas pats, kas klausti, kaip geriausia mesti svorį. Nu, gali nevalgyti, gali daug sportuoti, gali bėgiot, gali plaukiot, iš viso. Tada sakau, patikslink klausimą, apie ką eina kalba. Ką manai sako apie atvirų porų poliuretano putas? Nu, sakau, kaip produktas, nei geras, nei blokas. Svarbu, teisingai būtų pritaikytas. Bet sakau, davai, susiskambinam telefonu, papasakosi, kokia yra pas tave situacija, ir aš tu pasakysiu, ar tavo sprendimas yra geras ar blogas. Mes šiandien susitikom su jo sporto klube.
ir jisai man papasakojo savo situaciją. Ir kai papasakojo savo situaciją, aš galėjau atsakyti į jo klausimą. Ir manau, tai bus įdomu ir jums. Dabar dar, nes bestinių šiperių tu neprekiauju, Karolį, ne, neprekiauju, nu nėra biznio. Nors Eternito jau dabar geras, viskas tvarkoja, matau gerai, jie ten dirba. Atsiprašau, bet biznio ten, 2 centai nuo lapo, nuo stogo 20 eurų, ne mano sritis, neįdomu. Taip, Virginijus, sveikas, šiaip ir rodo gerai, ir garsas geras, tik su Aidu. Nu, su Aidu jau nieko nepadarysiu, čia gal kambai. Gerai, tai noriu jums papasakoti, parodyti situaciją, ką jisai man papasakojo. Žodžiu taip, jungiu. Yra stogas. Čia yra namas. Nu, nepaišau visų smulkių detalių. Čia negyvenama patalpa, palėpė. Ši čia uždėta perdanga 15 cm gegnėmis. Jisai planavo čia susidėti ekovatą, apsišiltinti, bet 15 cm yra per mažai. Ir štai čia susipurkšti atvirų porų poliuretaną. Suprantat, jisai čia šildosi, o šita patalpa šalta. Reiškiasi, čia kai bus šildomas kambarys, ta dalis šilumos, čia yra pirma bėda. Šilumos dalis per 15 cm tikrai praeis, ta šiluma praleis. Jisai dalį šildys ir šito kambario, kuris yra negyvenamas. Ir aš jau ne vieną kartą pastebiu šitą situaciją, kai nu, žmonės įsipasakoja. Sako, čia nėra kaip pridėti daug vatos, tai mes šildom čia ir dalį čia. Hebra, čia yra pats baisiausias dalykas šildinimo. Nu, ne, gerai, yra baisesnių. Tai yra labai blogas dalykas, labai neekonomiškas. Ir atvirų porų poliuretanas. O gal jisai planavo iš viršaus įsupurkšti, aš dabar neatsimenu. Bet iš esmės, daryti šitus vadų apšiltinimus yra blogai. Ką aš patariau? Ši čia jokiais būtais nešiltinti, nes tai yra pinigų išmetimas. Dabar taip, mes čia turime 15 cm ir mums reikia kažkaip tai išsispręsti šitą klausimą, kad čia būtų sandaru. Klojame ruloninę vatą, kad kažkaip tai nemačiau pasiekai padaryta, bet jie, kad jinai susijungtų su namo apšiltinimu. Nu, aš taip savo pasidariau, pavyzdžiui, ruloninę knaupą dėjausi vatą. Čia vata, kad čia putplastis užkeltas, nežinau. Ir čia praeina vata, kad viskas čia užsidaro. Uždarom. Ir mums 15 cm per mažai. Sudedam laikiklius gipsui. Čia, aišku, yra garo izoliacinė plėvelė, kokiks nors ten polietilenas. Ir iš apačios supurškėme uždarų porų poliuretaną. Ir štai čia mes galim papšildyti 10 cm. Pataisykit, jeigu klystu, kokie 10 cm, man atrodo, atstoja 30 cm vatos. Ir mes turime ir sandarų, ir šiltą stogą. Aišku, štai šį čia galima prisikabinti, kad nu, čia galbūt per tą sieną nėra taip jau, va tas va mazgas galbūt nėra labai šiltas. Nu, sutinku, bet jeigu jau taip suprojektuota su tokiomis plonomis gegnėmis ir labai jau mes čia turime va štai šitą va vietą, kur čia eina 15, a, čia aš nenormaliai nupaišiau. Čia dar turi būti siena. Va. Čia siena ir čia ateina poliuretanas iki sienos, nes mes jo neužkišime. Tai va, galbūt galima prisikabinti, kad va šita va vieta tokia gaunasi biškutį šaltesnė negu visas šitas mazgas. Sutinku. Bet yra daug geriau negu apsišiltinti šitą va ir šildinti paskui štai šią patalpą. Nu, hebra, kaip jūs fainai pasidalinote. Bet laikų tai kažkaip tai mažai. Anksčiau per laivą surinkdavau 100 laikų. Bet o dabar kem 7. Mažokai.
Aš turbūt nusibodau jums. Gerai, 119 žmonių žiūri, labai prašau, paspauskite patinka arba dalintis. Bent jau patinka. Galbūt jūsų draugams bus įdomu, nes jeigu jūs paspaudžiat patinka, Facebookas dar būna parekomenduoja jūsų draugams. Ne taip įkyriai, kaip jūs dalintumėtės, bet jie sitina algoritmas. Pasižiūri ir jisai parekomenduoja jūsų draugams ir galbūt nu, bus kažkokių dar įdomių klausimų. Gerai, judam toliau. Matau, klausimų atsirado. Taip, Deividas. Sveiki, įdomi tavo nuomonė apie plokščius sutapdintus stogus ant medinės stogo konstrukcijos dėgui. Deividai, šiandien antras klausimas. Aš sakau, prilygdomi plokšti stogai konkrečiai ateina į madą. Šarūnas, Taivik atstovas, atsakė, kad... Pamiršau, labai krito Europoje šlaitinių stogų. Ar 5 ar 15% krito projektavimas, projektuojama mažiau. Tai dabar taip, mano nuomonė, Deividai. Gera. Ir plokščias, ir šlaitinis, ir šiferis, ir skarda, ir bituminės čerpės. Visi, ir atvirų, ir uždarų porų, visos medžiagos, ir visi tokie sprendimai, yra gerai, jeigu jie bendrai suprojektuoti teisingai savo vietoje su teisinga ventiliacija, nes dabar jau mes susidurėm, kad visur turi būti ventiliacija. Su teisinga ventiliacija savo vietoje bendroje visumoje teisingai įprojektuoti į namą. Kai tai yra padaryta ir plokščias stogas tarnaus jums visą gyvenimą ir šlaitinis stogas tarnaus visą gyvenimą. Tiesiog, jeigu jūs neapsisprendžiate ar imti plokščią stogą, ar šlaitinį kainą gausis tą pati dėl parapetų. Šlaitinis stogas, skardinis gali gautis netgi pigiau. Bet čia irgi daug tokių yra niuansų. Kaip ir minėjau prieš tai laivę, vėl dingau, ai pašneikėsiu. Kaip ir prieš tai minėjau laivę, tai, nes jūs matot juodą, na juodą, kad betoninių čerpių šlaitinis stogas gaunasi panašiai kaip kokybiškai ir teisingai padarytas plokščias stogas. Nes prie plokščio stogo yra ten reikalų parapetus teisingai sumontuoti, jie ten brangiai kainuoja. Karolis. Pala, dar pasižiūrėjau, nepraleidau. Tai vat toks mano Deividai būtų atsakymas. Iš esmės geras. O kažin, geriau eternito ar lenkiškas? Aš dabar jau pirkčiau eternito, taip, yra labai blogų atsiliepimų iš senų eternito stogų, bet pasikartosiu, man už reklamą eternitas nemoka, o galėtų. Tiesiog gerklė net. Pažįstu aš juos, eternitą. Matau, kaip jie rimtai žiūri savo produkciją, kaip į kolektyvą, kaip į fabriką, ir matau, kad jie jau daro gerai. Jeigu ir pasitaikys prokas, tai jie jį ir išspręs. Tai dabar aš balsuočiau už eternitą. Tiesiog lietuviškas, kad kažkaip tai iš Lietuvos būtų. Apie tą šiltinimą turiu ir aš klausimų. Ok, klausau. Ten, kur norėjo jis purkšt atvirų porų poliuretaną, aš sudėjau vatą 40 cm. Ką toliau reiktų daryti? Juk gali neįleisti patalpos aukštis. Į lubas dar 5 dėl garso. Ai, jūs čia turbūt jau ir atsakėt, ir aš turbūt atsakiau. Į lubas dar 15 cm dėl garso. Žodžiu, aš pabandysiu labas Simon Šulcai. Kaip ir pasikartosiu. Nešiltinkite perdangos, šlaito, šaltoje palėpėje. Tiesiog dėl to, kad jūs kai šildote kambarį, jūs ir uždėtas ant perdangos plonas sluoksnis, jūs papildomai apšildote patalpą, kurioje negyvenate. Jūs daugiau naudojate šiltinimo. O toliau kaip tai išspręst? Įvairių yra tų metodų. Gal perkloti, galima ten viršui perkloti, visaip ten apdirbt, kad tas storis gautųsi storesnis vatos. 100 žmonių žiūri. Super. Aš, pavyzdžiui, atsistočiau prie 100 žmonių, realių, su mikrofonu rankose. Man taip daužytųsi širdis, taip aš jūsų bijočiau.
O kai šimtas žiūrit online, nu, faina. Aš labai džiaugiuosi. Labai iš tikrųjų faina, kad jūs žiūrit ir užduodat klausimus. Klausimų daugiau aš nematau. Pažiūrėsim, ką man rašo žinutės. Nu, vieną turime. Artūras. Dar nieko neparašė. Get started. Taip, dar Karolis. O jei jau apšiltinta, ką daryt? Nu, palikit, Karoli. Nežinau. Blogiau nėra. Tai, kad jūs sudėjot vatą, apšildyte patalpą, nu tai nėra blogai. Tiesiog dabar pagalvokite, kaip galima papildomai apšildyti perdangą. Kaip ją padaryti šiltesnę. Nu ten jau sudėjot, tai sudėjot. Dabar jau gal įmanoma nuimti tą, išimti tą vatą, aš nežinau. Gerai. Labas, Giedriau. 100 metų. Tai Karoli, iš tikrųjų čia nėra dar katastrofos. Nu, būna gyvenime ir baisiau. Čia toksai... Kaip čia pasakius? Nu, toksai projektavimo niuansas, brokas. Nežinau. Tikrai šalčiau nebus. Jo, šalčiau nebus. Mačiukas, kaip ir mano pavardė. Fainam pamatyti mačiuką. Gerai, viskas, draugai. Valandėlę pašnekėjom, atsakiau jūsų klausimus, ką gavau. Tai buvo iš tikrųjų man labai faina su jumis pabendrauti. Pasidarysiu sekantį laivą, padarysiu jums vėl sekantį laivą po 2 savaičių. Darysiu aš jį pirmadieniais, nes pirmadienį būnu pailsėjęs po savaitgalio. Ir pasibendrausime. O ten nesikaups kondensatas? Ne, Karoli. Kondensatas kaupiasi dėl skirtingų, dėl susidarusių temperatūrų skirtumo, kur ateina šiluma ir šaltis. Nu, gali susikaupti kondensatas, jeigu pateks šiluma, kadangi bus plonas perdangoje sluoksnis. Nežinau, koks perdangos sluoksnis. Nu, sakykime, iš namų ateina šiluma į palėpę, o palėpė vėsi. Ir palėpėje yra šalta. Ir gali susidaryti kondensatas ant medinių konstrukcijų, jeigu nėra jokios ventiliacijos. O čia tokių daug prasideda, tokių niuansų. Ir tas kondensatas drėgmė neišdžiovinama, tada gali atsirasti pelėsis. Rekomenduoju žiemą, rudenį, kas 3-4 mėnesiai užlipti virš ar apžiūrėti, ar ant gegnių nesikaupia, nesidaro koks nors pelėsis. Jeigu darosi pelėsis, kalate vieną kaminėlį ant ištraukimo. Nu, paskui reikia sugalvoti ir iš kur tas oras turi ir ateiti. Bet kažkur galvojat, ar kraigė prapjaunat. Nu, kažkokia, kad būtų biškutį ventiliacijas atsirastų. Ir dar būna ant plėvelį. Ai, va ta sudėta. Ant konstruktyvo. Kažkokiu, reikia matyti, tiesiog reikia žiūrėti pagal situaciją. Kiekvienas stogas toksai individualus. Žiūrėkit, kai noriu pabaigti, tai klausimų ir labai faina. Nu, žiūrim. Toliau. Tai dėl kondensato aš čia mažiausiai bėda, Karoli. Aidas. Pusė namo lubos atviros iki perdangos, o kita pusė ne, uždarų. Pusė namo lubų atvirų iki perdangos, o kita ne. Ok, gerai, viskas tvarkoj. Ne, Simonai, neprojektuoju stogų, klausiu, ar projektuoju stogus. Ne, bet kai būna sudėtingi stogai, atvažiuoja architektai į svečius ir mes kartu paišomės. Gal man reikėtų pradėti imti štai pinigus, nes mes kartu sprendžiam. Ir dažniausia būna problema vidinė sila jos, kai būna, pavyzdžiui, dabar madoji stogai su jiems. Žodžiu, mes paišomės kartu su konsultuoju architektus, arba būna atsiunčia žmonės projektą ir sako, ar geras projektas, kokie laukia manęs sunkumai. Ir sako, va šitoj vietoj bus sunku, į tai atkreipkite dėmesį. Čia va toksai rimtesnis mazgas. Arba kitas projektas, o čia viskas, sakau, paprasta, žiūrėkit, kad būtų ventiliacija ten, ten. Konsultuoju, patariu, bet neprojektuoju. Gerai. Mantas. Planuojame šildinti antrą aukšto palėpę. Bus gyvenama vata ar putos. Vietomis ribotas šiltinimo aukštis. Jeigu yra ribotas šiltinimo sluoksnis, putos. Uždarų porų, jeigu supurkšite, jums nereikės garo izoliacinės plėvelės. Jeigu supurkšite atvirų porų, reikės. Toliau reikia skaičiuotis, kas labiau apsimoka. Bet jeigu nėra vietos, dėkit putas ir nesukit galvos. Nu davai, Mindaugai, dar klausimą. Laukiu.
Niekaip negaliu pabaigti. Man šitas pabaigti kažkaip tai skamba keistai. Laukiu Mindaugo klausimo. Mindaugas paklausė, ar galima klausimą, ir nėra klausimo. Pasižiūrėsiu, ką aš buvau pasirašęs, dar jums papasakot. Polesteris ar poralas irgi dažnai klausiu. Šitą pasai... Evaldas. Evaldui aš nepatikau. Jeigu aš jį erzinu, aš jį paspaudžiu šitaip. Ir tada ban. Pirmas šiandien. Ir nutruko internetas. Tai pasižiūrėsiu, ar bus atsijungsiu, ar jūs grįšite. Tada ir šnekėsiu, nes aš nežinau, ar aš esu eteryje. Kol dabar juodas ekranas. Grįžau. Gerai, žiūrime Mindaugo klausimas. Pastatė man rekuperaciją. O, ventiliacinis klausimas. Virš perdangos. Kadangi žemos lubos, planuoju 40 cm šildinti perdangą ir rekuperacijos vamzdžius. Ar nesikaups kondensatas vamzdžiuose ir ar geriau pūsti ir ar kloti? Geras klausimas. Sunkus klausimas. Jeigu bus dabar taip. Papaišau Mindaugo situaciją. Iš tikrųjų, čia susijęs su ventiliacijos specialistais. Nesu aš ventiliacijos specialistas, bet galbūt kas nors žiūrite. Šitas paskutinis klausimas, pabandom kartu jį paspręsti. Paišau situaciją. Yra stogas, yra šalta palėpė. Ir štai čia išvedžioti yra vamzdžiai rekuperacijos. Juose cirkuliuoja šiltas oras. Ir mums čia reikia apšiltinti. Ir sakykime, mes apšildome perdangą, kurioje yra tie vamzdžiai. Aš kaip paišau, man pačiam lengviau. Štai čia eina, sakykime, kažkoks šiltas oras. Aš nesu apšiltinimo ventiliacijos specialistas, tai galiu ir nusišnekėti, pataisykit mane, jeigu klystu. Vamzdyje gali susidaryti arba ant jo, arba viduje, greičiausiai išorėje susidaro, nes ten juda labai oras, tai ten kondensatas, aš abejoju, ir viduje susidaro, bet tarkim, išorėje susidaro kondensatas, kai susitinka jo šiluma su šitu šalčiu. Šaltis, o čia šiluma. Ir ant to senelės. Jeigu čia bus plonas apšiltinimo sluoksnis, tai vamzdis ši čia kondensuosis. Dėl to jie būna ir apšiltinti. Čia labai slidus klausimas. Taip nelabai gerai iš tikrųjų daryti, kad vamzdis, kad jie būtų, pažiūriu, gal dar čia yra patikslinimas klausimo. Vamzdžius šildyk, Aidas mato. Jo, čia žinokit, stebuklo nepadarysime. Ir iš tikrųjų stipriai reikia kokybiškai apšiltinti. Reikia atskirai apšiltinti vamzdžius, kad juose cirkuliuojantis šiltas oras nesusitiktų su šaltu oru. Pas mane ventiliacija palėpiai šalta. Yra apšiltinti buvo vamzdžiai su tualeto ištraukimu. Pas mane nėra klasės namas. Su, nu, plonu tokia buvo gofruotas ir ten viduj vata. Tai prie minus 20 jisai peršaldavo ir ten susidarydavo barvekliai. Tai aš apipurškiau papildomai nusipirkęs ten, tokia firma man davė iš tikrųjų, poliuretano puto bankėmis, apipurškiau juos papildomai tos vamzdžius. Tai čia jie turės būti apšiltinti papildomai. Kokia yra gaunasi problema, jeigu tie apšiltinti rekuperacijos vamzdžiai yra pas jumis šiltinimo sluoksnė, tai toj vietoj nėra šiltinimo sluoksnė. Čia kaip ir nėra labai gerai. Nėra labai gerai, nes ten gaunasi nėra vatos toj vietoj. Čia toksai, bet gal tas nuo to vieno vamzdžio čia tas namas ir neatšals.
Gerai, davai, kol yra klausimų, judam toliau. Kokias lietuviškas čerpes rekomenduotumėt? Simonai, dabar mano švogeris dėl čerpių irgi, jis nori dėtis čerpinį stogą, aš jam patariau taip. Visos firmos yra geros, bet svarbu rinktis čerpes tokias, kurios skirtos Skandinavijos rinkai. Ne pietų Vokietijos, ne Ispanijos, bet kur grinai paruošimas ar betoninių, ar keramikinių čerpių, kad būtų paruošta jos ten išdegintos specialiai Skandinavijos šaltam, drėgnam klimatui. Ir va tokios čerpės tarnaus visą gyvenimą. Aš žinau, būna ispaniškos labai gražios, bet esu girdėjęs pletkų, kad jos nuo mūsų drėgmės šilta tuo ciklu trūkinėja, nu kaip netrūkinėja, sluoksniuojasi. Gal taip. Labas, Rolandai, malonu matyti. Taip, prie medinių konstrukcijų geriau atvirų ar porų ar uždarų? Slidus klausimas. Jeigu sausa mediena tinka, jeigu tikrai jinai išdžiovinta teisingai, ten C, neatsimenu koksai, tai tada galima uždarų porų arba jie gudrus, jie patys sako, kad viskas galima. Mediena turi būti sausa, kad iš jos išeitų drėgmė, turi būti išėjusi drėgmė. Tai tada geriau, jeigu jinai sausa, galima uždarų porų arba galima sužaisti taip, kad irgi ar visa ta mediena apsipurškia. Jeigu ten tik tai viena pusė arba kažkokia dalis tos lentos apsipurškia poliuretano putomis uždaromis ir per ten nekvėpuoja, bet jinai gali kvėpuoti per kitą pusę, tai tada viskas ok. Vamzdis yra lankstus 9 cm storio plastmasė. Jį reikia apsišiltinti. Faktas. Su folija. Jo. Aidas. Aidas teisingai. Eiminas. Mačiau tave YouTube'e su vaiku. Jo, Eiminai, turiu aš vaiką ir ne vieną. Gerai, desertai. Desertai pabaigai. Jau aš daugiau parodysiu aš, kokį turiu padaręs kanalą. Adomo kanalas. Aš sukūriau savo sūnui Adomo kanalas. Ir nepatikėsit. Mes įkėlėme du filmukus, o turime 2600 prenumeratorių. Kviečiu prenumeruotis Adomo mano sūnaus kanalą. Gerai. Čia įdėjau nuorodą. Viskas, draugai. Buvo tikrai faina. Tikrai džiaugiuosi su jumis pabendravęs. Ir pasimatysime po 2 savaičių. Ką žinau? Rašykit. Jeigu aš jūsų neatsakiau, nepamačiau jūsų klausimų ar panašiai, rašykit asmeniškai į stogo dangą puslapį ir aš jums atsakysiu. Taip pat kviečiu palaikinti šitą stogo dangą puslapį, iš kur aš transliuoju šitą laivą. Viskas. Buvo labai faina. Ir iki pasimatymo po 2 savaičių. Ate. O ką paspausti? Aš jau pamiršau, ką paspausti.